Šventinės naujienos. Korupcija įtariamas Radviliškio meras, kūčias ir kalėdas praleis areštinėje. Taip sakant, vietoj karšto vyno laukia šaltas gultas. Aš lankau tik tuos, kurie buvo geri, bet Radviliškio merą aš aplankysiu, nes geras meras yra areštuotas meras. Tai va, kebrytė, koriši, atėjo gražiausias metų šventės, a ne? Tai va, blė, aš nesikeik daugiau nuo šiandien, blė, supranti, ne? Karoči, šiandien tok gerumo diena, kai net į mūsų surambėjusi širdis pasibeldžia tas gerumas. Ir tegu būna visiems gerai, ir tegu džiaugsmas ateina į mūsų širdis, a jeigu ne, tai, blė, žarns paleisi visiems, supranti, nu. Tai va, aišku. Afigen ir, ką prie mūsų prisijungė irgi nauji čuvakai, ką mūsų šeim pasipildė tokiai žmonėm, kaip va, Rokiškio meras, a ne? Radviliškio. Ką? Radviliškio aš meras, ne Rokiškio. O tai ko jūs skiriatės? Rokiškio meras dar nesėdi. Tai gal kas nori pasisakyti? Į galvą jam duosiu. Ne, nereik, ramės. Po naujų metų galėjus duoti, dabar iki gerumo laiks, supranti, mirs. Nori pabazarinti? Prie šio šventinio stalo su šlyžikais aš po daugelio metų pajutau vėl šventę. Būnant meru, to nelieka. Būnant meru, tu bėgi iš renginio. Į renginį skubi, va, bėgi. Skubi, grįžti namo, pavargęs, piktas, nusikalęs, piktas, kaip rotveleris, piktas, o dar lenda visokie su dovanėlėmis. Ir būk geras, žmogau, tu atsirink, kur čia dovanėlė, o kur čia jau kyšis. Už tai čia aš dabar su savo štai likimo draugais pajutau šventinę ramybę, džiaugsmą, nuoširdumą, šviesumą ir vėl nuoširdumą. Ačiū jums, brangieji. Pipėt, kaip gražiai pasakė. Ačiū. Linkiu jums gražos ir malonos vakaro. Gražios štai kūčių vakarienės, didelio kalėdinio džiaugsmo, kurį jaučiu ir aš, ir net jau girdžiu kalėdinį džiaugsmą, girdžiu. Su šventom kalėdom. Ar laukit kalėdų senelio? Ar geri buvot šiais metais? Ar geras buvai už jį? Daug zaliotų turėjai, ką? Aš už bazarą atsakau. Nu, taigi žin, būčiau geras buvęs, nebūčiau čia papuolęs. Šiaip tai aš esu geras. Esu žiauriai geras į kiecentą ant bamsų nuvarimo. Galiu bamsą nuvaryti per 15 sekundžių, bet ant audinį nesu toks kiecis, bisklitesis, nerandu raktą, žinai, tai mėn tai parišą, viskas. Nu, bet kitais metais tik pažadu, aš tau, seniai, ka bus daug geresnis, būt pats kečiausias pasidarysiu ant audinį nuvarimą tiksliai. Ir neužys aš, blė. Neužys. Nu, tu, Asel, ar geras buvai? Ką? Dar niekas neįrodyta. Kaip nekaip galioja gerumo prezumcija. Gerai. Laukit kalėdų senio. Te, ko norėtumėt gauti, ką? Teks visiems eilėraštukus deklamuot. Mažučių, takučių, su maišu ant pečių. Brenda sau, tarpusnys, nepagaut, blė, vagys. O. Maladės, berniukas, imk čia tau, visraktis. Žiūrėk, kitais metais nemarozink. O tu, mokėlė raštuką, ką tu norėtum gauti? Seniai, ilganuosi, ką tu man padovanosi? Šaunuolis, čia tau šefyras. Ačiū. Nu, o tau teks seneliui dainelę padainuoti.
Aš nekaltas. Tai politinių oponentų provokacija. Stop, stop, stop. Ta pati dainelė kiekvieną kartą. Garantuotai esi Rokiškio meras. Radviliškio. O kuo jūs skiriatės, ką? Rokiškio meras dar nesėdi. Ho, kalėdinis stebuklas. Rokiškio meras dar nesėdi. Važiavau iš Laplandijos. Helsingio meras labdarą dalina. Talino meras eglutės įžiebimo šventėje dalyvauja. Rygos meras kalėdinį aukcioną organizuoja. Atvažiuoja į Lietuvą, čia meras arba teistas, arba reštiniai. Aš nekaltas. Tai politinių oponentų provokacija ir sufabrikuota byla. Lietuvoje šita dainelė už Jingle Bells'ą populiaresnė. Tai ką man duosit dovanų? Ką? Aš tau nieko neduosiu. Tau duos senelis prokuroras. Kam tau duoti, jeigu tu jau ir taip paimi? Gerai, viskas. Hebrytė, gerų švenčių, žiūrėkit. Nemarozinkit. Viso gero, važiuoju. Važiuoju į Panevėžį. Ten gyvena daug blogų mergaičių. Pilnų gerų ketinimų. Nu tai viskas, Hebrytė. Galim tęsti šventinį vakarienį, ne? Gal jau galiu duoti jam galvą? Vala, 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 remeks. Sakau, po naujų metų galės duoti. Dabagi gerumą laiksų. Nori fruktą?